Nu, neįmanoma savivertės neišmokti, ji nėra arba nėra. O kitaip dar kitais žodžiais pasakysiu, arba tu ją naudoji, arba tu jos nenaudoji. Tai jeigu tu ją naudoji, pas tave savivertė yra aukšta. Jeigu tu jos nenaudoji, savivertė yra be galo žema, tada aš tavim nepasitikiu, aš esu nedrasus, mano emocijos, mano mintis, esu uždaras, bla bla bla. Taip, bla bla bla. Kaip tą savivertę pakelti? Va taip, labai paprasta.